Treneri, jūsų mintis apie varžovų komandą? Varžovų komanda yra gera komanda, kaip ir visos Eurolygoje, aišku. Labai reikia, aišku, išskirti intensyvumą, kuo trenerio Plazos komandos visos garsėja, gerai gynasi, agresyviai gynasi. Ir tikrai daug komandų išmuša iš vėžių šitą agresyvę gynybą. Daugiau puolimas, aišku, priklausomas nuo labai daug nuo Nedavičiaus, nuo, sakysim, kai kurių metikų ir, ko gero, nuo atšokusių kamuolių puolime. Taip kad, sakau, reikėtų apsunkinti gyvenimą Nedavičiui kuo daugiau, neduoti antrų šansų ir, sakau, įvesti komandą visą laiką į puolimą, kad neišmuštų iš vėžių mus, tai jų agresyvi gynyba ir, sakau, iš kitos pusės reik žaisti savo žaidimą, lygiai taip pat, kaip visos komandos nemėgsta agresyvos gynybos ir jie nemėgsta. Taip kad, tiek gal. Važiuoja. Kai bus irgi sunku pasakyti, tai vakar vėlai dar iš Šiaulių grįžom, šiandien ryte kažką jis ten pasidarė, kažkokias tai procedūras, dabar vėl ilgas skrydis, sakau, reikia laukti ir žiūrėti ir reaguoti. Ar būtų antrą savaitę, nežinau, galvoju, tą savaitę prasėda kažkiek tai anksčiau, negu, sakysim, rytoj ar šiandien. Vakar buvo geros rungtynės, gavom ir tikrai turėjom tokią gerą treniruotę. Daug kas nežaidė tų labai didelių minučių, kas yra labai svarbu prieš tą savaitę. Sakau, iš kitos pusės Eurolygoje nuovargis niekada negali būti joks pasiaiškinimas ar kažką tokio. Tai, o ką iš jos paėmėm? Gal čia daugiau žaidėjams bus kažkiek tai geriau antrą savaitę žaisti, taip gal supranta, kaip greitai sukasi viskas, kad reikia užmiršti ko greičiau, ar išloši, ar praloši ir stengtis eiti sekantį tikslą. Nežinau, sunku pasakyti. Ar būtent dėl tų Kavaliausko problemų su komando keliauja Martynas Sajus? Jo, vežame Sajų, jisai tikrai neblogai pasirodė į NKL'e praeitą savaitę ir sakau, tai grinai toksai daugiau galbūt net apsigraudimas ir tikrai tas ir Augustino ir Širmantinis žaidimas vienas iš tų faktorių, kurių reikia kreipti dėmesį ir sakau, kuo daugiau, kaip sakant, sveikų kūnų, tuo geriau. Aš galvoju, kad vakar buvo labai geros rungtynės, mums tai ko gero galbūt galima tai ir sakyti, sakau, iš kitos pusės reikia su šitų kalendorių reikia kuo greičiau viską užmiršti ir koncentruoti sekančiam tikslui ir tikrai norėjosi vakar žaisti su visais ir norėjosi, kad lyderiai nepersitemtų ir gavosi, taip kad tikrai gerai. Ačiū. Apie jūs, didžiulis malonumas, aš atsimenu, sakau, aš jam irgi parašiau po rungtynių, kad, sakau, nu įspūdinga, kadangi aš pirmas Graikijos grandų rungtynės atsimenu iš savo pusės, tai aš, nu, perbalę žaidžiau tikrai, tai jo žaidimas tikrai mane ir kažkiek tai nustebino, nes nu, tikrai sunkia atmosfera ir tempti komandą jaunam žaidėjui pirmam derbyje yra tikrai puikus pasirodymas.